bandė įvežti geriausią ratą, bet iš galo niekas nesimaišytų ir jūsų neblaškytų. Jeigu kažką matote, kad tikrai greitesnis dalyvis, parodykit posūkį. Kiek ten dalyvių? Kiek startuos iš karto? 80. Bus pradinis ratas. O jei, o jei. Važiuosiu 80, paskui. Dabar čia sukinėjai. Sėdėlė. A ką su jį darysi? Išims. O kodėl? Svoris valėsis. Yeah.
tai nu pabūs. Stop už dabučiu. Vietą jie dačiu apiečiu. Aš jau iš anksto filmuoju. A, gerai.